Gerą penktadienio vakarą, sakome jums iš Kėdainių arenos ir šiandien čia Top Sport futzalo lygos ketvirtasis turas, kuriame šeimininkai Kėdainiai United priima Mažeikių VIP. Ir Šteinas muša įvartį, Šteinas jau pirmoje minutė. Štai taip, 43 metų veteranas atidaro įvarčių sąskaitą. Jis yra ne vienerius metus žaidęs ir didžiojo futbolo aukščiausioje lygoje ir čia pat Aivaras Bagočius pateisina jam skirtus komplimentus. 2-0 Mažeikių VIP jau dviem įvarčiais priima Jonavos B1 ekipą. Čia puiki kombinacija ir Minevičiaus įvartis. Štai taip, žaidžia kamuolį svečiai ir jau 3-0. Kėdainiai triuškinami. Dabar pakeitė jis šiek tiek adresą, perima kamuolį Bagočius, šansas Mažeikiškiams ir muša įvartį jau komandos kapitonas Rokas Gecevičius. 4-0. Na, kaip per treniruotę. Vienas prieš vartininką ir Šteino perdavimas kaip lengvai praeina visą gynybos liniją ir muša jau penktą įvartį Mažeikių VIP. Na, tiesiog mėgaujasi. Dabar savo. Na, įdomu, kuris dabar išis smūgiuoti į vartus. Menis Šteinui ir Šteino antrasis įvartis. Na, nepriekaištingai veteranas realizuoja standartinės situacijas ir jau 6-0. Šiame puikiame renginyje. Deja, žurnalistams nepasisekė pasiekti pergalių. Na, o Rokui Gecevičiu štad pasiseka mušti jau ir hetriką. Puikus jo žaidimo momentas. Neuž techninės problemas. Ir Gecevičius dar vieną šansą turi, oi, kaip čia dabar klysta Kėdainių komandos vartininkas. Nesugrai buvo kamuolio po Gecevičiaus lengvo kepštelėjimo, porą įvarčių. Gecevičius turbūt turėtų įsirašyti savo sąskaitą, o čia pagaliau pralaužė ledus ir šeimininkai. Pasižymi rezultatyviu smūgiu Jonas Titas Rainys. Na ir jokių emocijų iš kėdainiečių pusės. Ir dabar jau savo komandą gelbėja Edgaras Toreika. Dar vienas smūgis, dar vienas ir pagaliau trečiasis įvartis. Sugeria varžovų smūgius kėdainiečiai, bet kai užgula varžovų vartus, tai jau iš tiesomis kaskadomis. Čia kompensuoto laiko nebus. Ir viskas. Šios rungtynės baigėsi Kėdainiai United. Pralaimi savo namų rungtynės Mažeikių VIP 3-8. Kas lėmė pralaimėjimą šiandien? Pralaimėjimą lėmė, net iš tikrųjų, žiūrint varžybą, sunku pasakyti, nes rungtynių pradžia matėm 15 sekundą mes gauname įvartį ir varžovai sumušė labai lengvus įvarčius. Žodžiu, šiandien nežinau, niekas nepavyko, trūko noro, energijos, tiesiog norim kuo greičiau užmiršti ir žiūrėti kitas rungtynės. Antras rungtynės iš eilės, pirmomis sekundėmis praleidžiate įvartį. Tai trūksta susikaupimo ar sėkmės? Sėkmė ne prie ko, aš manyčiau, tiesiog šiuo metu daugelis žaidėjų turi traumas, mūsų vyresni žaidėjai ir šiuo metu daug jaunimo yra, tai nežinau, gal tiesiog trūksta koncentracijos. Kiek atsiliepia Žagaro ir kitų žaidėjų nebuvimas? Oi, Žagaras pas mus komandai, kaip sakant, daugiau negu pusę komandos labai padeda. Aišku, ir trūksta tiek manęs ir begalės kitų žaidėjų, bet jau po truputį gynamės traumas ir antrą ratą, kaip sakoma, su tais varžovais, kuriais galime šį sezoną paimti taškų, bus visiškai kitaip. Tai kadagi bus tas pirmas taškas? Ateityje pamatysime realiai, nes dabar mums laukia labai sunkus varkaraštis realiai. Nes dabar laukia Akmenė išvyka, po to Kauno Žalgiris namėje ir po to Vikingai išvykoje, tai ten tikėtis taškų, aišku, galim, bet nu, būkim bėdni, bet teisingi, kad bus sudėtinga. Kaip vertinate rungtynes? Pirmą kelinį tikrai tvarkingai sužaidėm, 5-0 lygtais išėjom, tvarkingai visi susikoncentravę, padarėm tikrai išvadas. Praeitą savaitę buvo katastrofiškos mums rungtynės. Minėjom, kad reikia viską suvalgyti,
kas tenai įvyko. Tai komanda tikrai pirmam kelinį parodė tai, o antram kelinį išėjo. Norėjom daugiau įvarčių ir gavosi taip, kad praleidom kažkiek, bet svarbiausia, kad pavyko išsaugoti pranašumą ir pasiekėm išvyko į pergalę. Pradėjote galingai. Gal norėjote atsigriebti už triuškinamą pralaimėjimą Gargždams? Taip, tai kaip ir minėjau, labai daug klaidų padarėm, labai nesisekė tos rungtynės, mums tikrai vėlavom visur, ten nedabėgom, o šiandien išėjom visiškai su kita nata, užsimotyvavę ir buvo vienas tikslas tik tais pergalį. Tai ar visko patenkinti šiandien? Labiausiai būtumėm patenkinti, jeigu būtų nulis praleistų įvarčių, bet svarbiausia trys taškai ir važiuojam toliau.